Aš svajoju perplaukti Atlantą ir labai greitai. Ok, kas yra plaukimas jachta? Gulėjimas su bikinio ant denio? Prisiekiu, jeigu plauksit mėnesį, gal vieną, nu pusę dienos gal galima bus tai padaryti. Ir aš kritau veidą žemyn, mano blakstienas atsidūrė čia, galite įsivaizduoti. Laukiu tokių replikų visą laiką plaukiu ir o, mergina, ateik čia. Tokia. Monika, dažniausiai apie laivus, jūrą, mares kalbasi vyrai. Šiandien kalbėsime mes. Tai kaip pačiai va, na, pavyko, ar kas įkvėpė būti čia, prie marių, užsiimti laivybą, ar kaip čia pavadinti, iš kur tai atėjo, nes pati esi ne iš tų kraštų kilusi. Ne, aš esu Vilniaus asfalto tokia. Ne asfalto, trinkelio dabar jau tokia mergaitė. Niekada neturėjau iš tikrųjų nei kaimo, mano ir močiutė, senelis, visi miestiečiai būdavo, tai man ta gamta kažkaip visada traukė. Ir mane kai tėtis čia pirmą kartą nusivežė ir aš pamačiau tos visus vandenis. Ir man jie padarė tokį įspūdį. Aš pamačiau, kaip vaikai čia plaukė nuo krantinių, realiai po vandeniu, va taip žiūri, kaip delfinai tokie. Ir aš taip norėjau mokėti. Ir žodžiu, kai aš čia atsikraušiu dėl to pačio vandens ir tie visi laivai, kurie klaidingai dabar yra traktuojami kaip prabangos kažkokia prekė ar dar kažkas, tai pavyzdžiui, mums čia yra susisiekimo paprasta priemonė ir man laivavedžio teisių neturėjimas tai yra nutars pats, kad aš neturėčiau automobilio, be kurio kaip ir be rankų. Tiesiog čia greičiau su laiveliu pasiekti tašką kažkokį. Taip ir greičiau ir tu tiesiog geresnės nuotaikos į darbą nuvarai. O tai ką tada, Monika, dirbat jūs čia? Nes šiaip tai čia faina, tai ką čia dirbti? Džiaugtis gyvenimu reikia. Jo, aš kažkada į šitą klausimą atsakiau, kad aš pradavinėjau savo gyvenimo būdą. Tai aš kažkada mokydavau plaukėt slidėm. Dar buvo periodas, kai mokiau irgi katerio praktikos. Tada iš tikrųjų nuomoju sodybos renginiams arba šeimoms, kurie norėtų čia pailsilisėti. Ir kas yra svarbiausia, tikriausiai, kad aš labai noriu supažinti žmonės su šito krašto kultūra. Tai mano tas visas gyvenimas, tai kad žmonės ne tik atvažiuoja pas mane apsigyventi ir ten ir pailsėti, bet jie gauna dar tokią visą puokštę tokių veiklų, kuriomis galėtų pažinti Pamario kraštą. Tai yra paukščių stebėjimai, kelionės laivais, tada būrelimo pamokos, senoviniai mediniai būriniai laivai, vandens vyriausios pramogos, žygiai, supai. Žodžiu, viskas, kas susijęs su šito kraštu ir dar plus istorijos dar gauna išvažiuodami. Tai va, tai aš tą ir dirbu. Tai kaip čia tas vyriškas, moteriškas čia užsiėmimas, kaip pačiai? Plaukiamas laivu. Na ir taip pat toks, va, būtent čia prie marių ta veikla. Aš nežinau, aš neskirstu, pavyzdžiui, apskritai darbų į vyriškus moterius, kus galbūt yra kažkokios savybės, bet man atrodo, viskas yra labai žmogiška visų pirma. Tai tam, kam nereikia didelės fizinės, nežinau, kažkokio pasiruošimo, aš sutinku, kad aš baržos negalėčiau pakrauti, ane? Arba ten... Nežinau, bet, pavyzdžiui, aš galėčiau valdyti kraną, tai tas vyriškas, moteriškas, ne. Bet tai, kad moteriškas, nu, pavyzdžiui, aš pastebėjau, žvejyba yra vyriškas, ne, užsiėmimas. Taip lyg atrodo. Paplaukim su manim, pamatysit, kiek merginų žvejoja, bet realiai, ne tik, kad sėdė šalia vyro ir ten mėto meškerytės, ne, jos pavienas, dvi draugės, pavyzdžiui, sėdė žvejoja. Tai man tas yra labai faina, aš plaukiu laivu, aš mažai yra moterų, kurios vairuoja laivus, bet aš, pavyzdžiui, žinau, kad yra... didžiulio burlaivio, man rodos, kad lenkiško kapitonai yra moteris, tai žodžiu, taip atrodo, bet aš dar sulaukiu tokių replikų, visą laiką plaukiu ir o, mergina, teik čia. Tai nėra labai malonu kartais, bet sulaukiu ir tokių šiaip gerų ovacijų. Ir šiaip, aš nežinau, aš naudosiu to, kad esu mergina, pavyzdžiui.
Tai pavyzdžiui. Nu, pavyzdžiui, kad apsiverkiu, jeigu mane sustabdo policija. Nu, tai yra tokių dalykų. Ir padeda man visi išvartuotis, nes aš visą laiką sakau, kad ne, ne, viską moku padaryti pati ir mėgstu iš tikrųjų vieną. Tai va. Ir tai nėra didelis fizinis krūvis, kurio aš negalėčiau, pavyzdžiui, atlaikyti. Jeigu tai būtų man per sunku, aš to nedaryčiau. Man pamarys, jūra visada asocijuojasi su vėju, tokiu nuolatiniu vėju, pučia, reikia saugotis. Ir prie to įmanoma priprasti? Aha, taip. Man jeigu nepučia vėjas, man neramu, man toks nerimas širdy kažkoks. Aš atrodo, tarsi laukščiau, kas bus po to, nes čia kaip pasidaro ramu, tai reiškia arba driokstels to jau kažkokios bangos, arba kažkas yra netvarkoje. Tai va, čia ta ramybė tokia sąlyginė. Tai čia visada pučia. Ir visada išpučia, kaip čia pasakyti, visą laiką tavo tas netgi mintis atrodo keičiasi su to pačiu vėju, kad tu visą laiką tokiam esi putime. O tai žmonės irgi tokie? Išpustau, galbūt taip. Nuolat keičiasi jie kažką. Ne, čia žmonės, iš tikrųjų, man daug kas, aš jau mėgstu šitą kraštą ir kitų žmonių akimis atvažiuojančių pažiūrėti, todėl kad mes čia patys irgi prarūkstam ir nelabai ten pastebim, kas kaip gyvena, bet žodžiu, tai čia žmonės atrodo rūstus. Jie mažai šneka tik tada, kai reikia. Tai va tie tokie vėjai, galbūt atšiaurus, tai ne tik oda jų ten tokia grubė padaro, bet ir tie charakteriai. Bet jeigu ten giliau kažkur prasiskverbi, visi labai geranoriški, ne? Laivo valdymas, ar ne, mariose irgi turi tam tikras taisyklės. Kuo yra jos ypatingos, išskirtinės, kokios yra taisyklės? Vat gyvenimo ant vandens, ar ne, plaukimo, valdymo. Man pagrindinė taisyklė gal yra aštrus protas ir toks susikaupimas. Tu negali, nežinau, aš ir dabar kažkaip automobilį negali plaukti ir ten brūkyti telefoną, ne? Negali, iš tikrųjų kartais net šnekėtis, negali, arba aš vedu ten ekskursijas katerį ir kartais žmonės paučiu, kad būna tyla tokia, bet nu, iš tikrųjų tai labai svarbu yra susikaupti. Tas visas taisyklės, žiburiai, dar kažkokie visokie tokie ženklai yra išmokstami, bet daugiausiai patirties įgauni plaukėdamas ir kuo įvairesnėms sąlygom ir kuo įvairesniais vandenim plaukėdamas, tu visi gauni didesnės patirties. Nes, sakau, dviejų vienodų situacijų laive nebūna. Tikrai. Ir tave, jeigu kas nors galvoja, kad kas nors atsitiks, nu bent truputį pagalvoja, tai tikrai atsitiks ir dar plus kas nors kitas. Tai, pavyzdžiui, galvoja, kad o čia truputį mano virvė jau to atšerpėtojus ir ai, ryt pasikeisiu. Ne, pasikeisi ją niekada, nes jinai jau tau nutrūko. Ir sakau, visą laiką ir apskaičiuotų dalykų negalima, tai tu tiesiog turi, kiek įmanom būtam pasiruošęs. Ir turėt fantazijos, kas gitar tau galėtų atsitikti. Blogiausia. Taip. Tai va. Į Pamarį atvažiavus turbūt prieš 10 metų tikrai čia buvo mažiau to judesio ir laivų matės ir kažkaip žmonių mažiau. Dabar, na, atrodo visur pilna ir laivų ir jachtų ir ko tik čia tenka, na, pamatyti. Kas čia pasikeitė? Žmonės kažkaip išmoko būtent taip pramogauti šitoje vietoje ar pinigų tiesiog daugiau turi, nes gal čia reikia daugiau pinigų investuoti į tokias pramogas, į tokį poilsį? Aš tai galvoju, kad iš vis, čia va šitas kraštas ir mes apskritai visą laiką buvom labai su laivais ir ta jūrininkystė ir upininkystė susijusi valstybė. Pažiūrėkit senus, kad ir Vilniaus, ne, paveikslus arba dar kažkokį nusėtos pakrantės laivais, Kaunas taip pat. Visos prekybos pagrindiniai keliai eidavo upėmis, mariomis ir vandeniu ir kanalais. Tai mus labai ta visa laivyba sužlugdė iš tikrųjų sovietmetis tikriausiai, kai tos tarsi ir pramoginės neliko, nors ir būdavo, kodėl? Aš irgi skaičiau net ir Neringos kažkokius žurnalus, kad ir būdavo ir burlentizmas populiarus ir žodžiu, ir kateriukai tai ir visa kita, bet jisai tiesiog buvo užspausti labai gal žmonės ir aš nežinau. Ir dabar pradeda atrasti tą tokią pramogas, va tos aštraus proto pramogas, kai tu tiesiog būni laimingas, darydamas kažkokius tokius ekstremalius arba savęs išbandymo dalykus. Čia nebūtinai, sakau, laivu, taip atrodo, kad, okei, okay, kas yra plaukimas jachtą? Gulėjimas su bikinio ant denio? Prisiekiu. Jeigu lauksit mėnesį, gal vieną, nu, pusę dienos gal galima bus tai padaryti. Bet už to laivininkystės
pramogų troškimo, tai labai daug slypi tokios patirties. Ir dar, žodžiu, aš labai džiaugiuosi, kad žmonės to imasi ir nori plaukėti. Ir mums gal trūksta tos visos infrastruktūros, nes turim vieną, pavyzdžiui, tik tai degalinę laivų, nu, kas yra keista, nes net ir benzą, nu, fainai piltis, visada su laivu atplaukus, ne, aš ne šiaip su mašina. Tai va, tai populiarėja. Pinigų, gal tai pinigų, o gal tiesiog tos pinigus, tos pačius, kuriuos jie išleisdavo. Kad žmonės atsigauna, žmonės gerėja ir aš pati, pavyzdžiui, plaukėdama čia, tampu geresnė. Nu va, tai iškart pradėjom šipsotis, ne? Nežinau, aš sakau. Tai kai vėjas pučia į veidą, tai kaip. Ar nenovėjo ištinta šipsena, bet koks skirtumas, ar vis tiek šipsena. Tai va. Kai tarėmės dėl susitikimo, tai iš tikrųjų, Monika, daug įvairių vietų mums čia pasiūlėte susitikti, na, bet apsistojame vienoje, būtent kokioje vietoje mes susitikome ir kodėl būtent tą vietą pasiūlėt susitikti. Nu, tai čia iš praktinės vienos pusės, nes aš buvau mingiai tuo metu, nu, tikėjausi, kad atplauksiu. Ir dar spėjau nuplaukti pavalgyti prieš tai, nes čia fainai yra nuplaukti pavalgyti. Nu, ne tokių atsakymų mes čia tikimės. Tai va, bet iš tikrųjų, aš norėjau jum parodyti ir fone turbūt vieną iš tokių gražiausių vietų. Ir tikėjausi, kad mūsų pokalbis tikriausiai bus apie laivybą ir tos upinius, gatvinius kaimus Lietuvos. Tai vat vienas iš pagrindinių ir vienas iš gražiausių yra ta Mingė ir jinai tokia tarsi atskleidžia visą tą tokio Pamario gyvenimą. Sakau, kai tu matai kaimyną kitoje upės pusėje ir tau reikia iš jo ką nors pasiskolinti ir tu plauki laivų. Nu, esi priverstas plaukti laivų, todėl kad tau keliasdešimt kilometrų reikia daryti lanką keliu važiuojant. Tai va tokie tie niuansai. Turbūt ir privedė prie to, kad mes susitikom Mingėje, ne? Kadangi oras toks vėsokas šį vakarą, tai jo, dabar sėdim prie židinio, tai čia irgi, kur mes esame? Mes esam dabar ant Kuršių marių kranto, girdisi, kaip šniokščia jos smarkiai, tai va, tai čia radom tokią užuovėją namuose, kuriuos aš kalbėjau, kad nuomoju, čia yra irgi mano darbo vieta, kurią patekom sausumą šį kartą, bet čia užuovė, nes Nendriau nebepakanka, ne, užstoti vėjų kol kas. Tai kiek jau metų čia tam krašte gyvent? Mes visi klausiu, tai man atrodo, kad ką žinau, vakar tik tai atvažiavau. Ir dar daug ko čia nežinoma. Taip, dar nieko nežinau, bet 10, man atrodo, kad apie 10 metų, nes jo, 11, jeigu galim sakyti datas, tai man atrodo, kad 2011, aš jau pradėjau čia gyventi tik tai vasarom, paskui jau pradėjau potvinius čia sekt ir tada jau dabar kažkaip galvojau, kad čia mano namai. Nors kai važiuoju į Vilnių, vis tiek sakau, varau namo. Nu, čia tas įprotis turbūt sakyti, ar ne? Taip. Tik kokius svajonių turit? Aš svajoju perplaukti Atlantą ir labai greitai. Nežinau, maksimum, šiaip galvau, kad šitą sezoną, kuris ateina, nes tai yra vyksta rudenį, tai aš noriu perplaukti Atlanto, o paskui noriu perplaukti visą pasaulį. Su kuo perplaukti? Jachtą, laivų, burnių. Tai čia yra mano svajonė. Bet čia ko reikia? Tik suplanuoti ir viskas? Man ko reikia? Aš šitą žadu dalyką, žadu kokius 5 metus ir visą laiką, ir prieš 5 metus sakiau, po 5 metų tai jau tikrai plauksiu, susidėliosiu. Ir aš pradžioje galvojau taip radikaliai išplaukti, nes mano pirmasis mokytojas, kapitonas buriavimo mokytojas Andrius Varnas, jisai apiplaukė pasaulį ir žodžiu, man teko dalyvauti su juo tam pirmam etape. Ir aš tada jau buvau mirtinai užsikabinus. Bet aš mirtinai buvau užsikabinus ir čia įsigyvenimu iš tą kraštą ir tada aš galvojau, okei. Per 5 metus aš padarysiu taip, kad viskas čia suktus ir aš tada galėsiu radikaliai čia viską mesti ir po to išplaukti ir vat nežinau, grįšiu ar negrįšiu. Dabar man pradėjo čia taip patikti, kad aš visiškai nebenoriu to radikalumą ir aš nenoriu čia palikti nieko. Tai aš galvoju, tiesiog, jau beveik turiu laivą, tai pavyzdžiui, pirmas mano etapas yra išplaukiu iš Mingės, nes va, dėl ko aš dar gyvenu šitam krašte, dar nepažinčiau. Tai kad iš šitos vietos mes galim visą pasaulio pasiekti, įsivaizduot ar ne? Nu, mes sėdam į laivą. Ir žodžiu, kur? Brazilija? Prašom. Į Australiją? Prašau. Į Naują Zelandiją? Dar prašau. Tai va. Tai aš sėdau į laivą Mingiai, nuburiuoju, pavyzdžiui, iki Amsterdamo. Ir man susikaupė labai daug e-mailų, skambučių dar kažko, aš pastatau laivą Marinoj, išskrendu namo, padirbu savo darbus, po kelių mėnesių nuskrendu į Amsterdamą ir varau tada kitą etapą. Ir tai visais etapais aš galvoju savo svajonę gyventi. Tai kada tai bus?
Nu tai šiemet. Aš tikiuosi Atlantą kirsiu šiemet. Tai nebus su mano laivu tikriausiai. Galbūt parsisamdysiu kokią įgulą kokų arba chirurgų, to, kur traukia kabliukus iš pirštų. Ir žodžiu, ir tada kažkaip vat, nuo to prasidės. O tai plaukimas vat, į tokią kelionę, nežinau, apie plaukti pasaulį, tai nepriklauso nuo metų laiko? Nesvarbu. Priklauso, labai. Taip, Atlantas irgi kertamas yra tik vėjų sezonų dažniausiai. Dažniausiai, jeigu nesi koks nors ant žmogis. Tai yra, pavyzdžiui, Australija, irgi iš Australijos per ramų vandenyną gali, arba į Australiją pajudėti tik tai to. Tam tikrų sezonų yra, bet tie visi, pavyzdžiui, netgi Baltija turi savo sezonus ir, pavyzdžiui, vėlyvą rudenį, tai aš tikrai nekiščiau nosės tenai. Netgi kartais vidurį rudenį jau jinai tokia pikta rudeninė Baltija. Tai ar pavojingas tas užsiėmimas, Monika, ar teko patirti kokių traumų? Taip, bet tos traumas yra labai... Nu, aš jomis didžiuojuosi, galiu tai pasakyti, žodžiu. Tai traumas yra mėlynė per visą kūną nuo vandens slidžių. Antra trauma, žodžiu, irgi su wakeboardu. Neįsivaizduoju, ar įmanoma taip kristi, bet aš buvau pasitažęs šiek tiek blakstienas. Ir aš kritau veidą žemyn, mano blakstienas atsidūrė čia, galite įsivaizduoti. Tai buvo baisiausias kritimas. Po kurio aš kokį mėnesį man pasakydavo wakeboardas ir aš tokį net sukrūpčiodavau. Dar viena trauma irgi susijusi su vandeniu, tai gelbėjau berniuko kamuoliuką, kurį jam nunešė upę ir, žodžiu, persipėjau baisį pirštą. Ir tada pirmą kartą laivų plaukiau į Šilutės ligoninę. Ir tada irgi buvo labai faina, nes, važiu, daktarai dar niekada nebuvo sulaukę, nes Šilutės ligoninė yra prie Pačyšos upės ir ten galima nuplaukti. Ir aš nustraksėjau su tą pirštu ir tipo, gerai, sakau, tai plaukiu toliau, kai tu plauki. Ir jie per langus man ten, žodžiu, mojavo. Tai va tokias traumas, daugiau labai saugus iš tikrųjų, nes aš žinau, kad va, nešoku iš laivo. Stengiuosi nešokti, stengiuosi nedaryti tokių neapgalvotų kažkokių judesių, nes galvoju, jeigu išsisuksiu koją, tai man viskas tada. Bet galvoju, tada gal ir su ramentais į tas tėvą kažkaip lipčiau, nežinau, bet šiaip tai aš saugusiu. Tai va, tai tokios traumas yra labiau nuo sporto ir tokia nepasisaugojimo gal daugiau. Tai, Monika, ką galėtumėt patarti tiem, kurie norėtų galbūt va, čia pamary pradėti veiklas, imkim, būtent vandenyje. Ką patartumėt, nuo ko reikėtų pradėti? Ką žinoti? Tai visų pirma, ištrint bet kokius tvarkaraščius iš savo galvos, absoliučiai. Aš pati nuvažiuoju į Vilnių, aš pajuntu, kad pradedu skubėti, pavyzdžiui, per perėjį, o greičiau raudoną. Tai čia negali to būti, ten greičiau ta banga praeis ir tada jau atėjau. Tai visiškai ištrinti ir tada mėgautis akimirką. Antras dalykas, ką aš visada turiu, tai turėti maisto atsargų. Nu, aš turiu 3 mėnesiams, sakykime. Visada. Nesvarbu. Nes potvynis gali užeiti netgi rudenį arba vasarą, jeigu tam tikri vėjai užeina, nes vieną kartą mes sėdėjom potvynį 1,5 metų. Susiduot? 1,5 metų. Aš po 1,5 metų atsisėdau į auto savo ir atvažiavau į kiemą. Ir kaip čia taip įmanoma? Tai va. Potvinių metu, ta prasme, kaip judėjot? Potvinių metu nueini prie upės, per ją persikeli, tai irgi įvairiausių būdų, tai arba jeigu būna ledas, tai tu jį perini, jeigu būna vanduo, tai tada tu jį perplauki, tada pasiėmė automobilį, nuvažiuoji iki ten, ko tau reikia, tada grįžti vėl ir vėl perplauki. Ir tada plauki dar iki namų tam tikrų būdų, arba brendi su britkeliu. Tai va, Tai žodžiu, tas toksai pasiruošimas visada turi būti ir jokių būdų, man atrodo, nes visi čia galvoja, tai kaip, sako, tu čia atsikrausti, tai tokia ekstremali, nu, tai, bet ašgi nieko nepalikau Vilniui, tai nebuvo tas radikalus toksai perimas, puf, viską mečiau ir čia tokia man kažkas netvarko ir aš varau ieškoti naujos savęs. Tai taip nebuvo, mano visi draugai liko ten, mano tėvai, šeima visi liko tenai ir aš juos aplankau ir nėra čia jokių problemų, tai 300 kilų. Tai žodžiu, tas toksai atsikraustymas čia turėtų nebūt bėgimas nuo savęs, tai turėtų ateit natūraliai, tas kraštas turi ateit natūraliai. Kaip ir bet koks kitas, tai vis tiek tu nuo savęs tai nepabėgsi, netgi nežinau, Vietnamo džiunglėse. Tai čia gyvenate su potviniais. Tai jau viskas, susigyvenote, viskas gerai. Nėra nu, šiemet streso yra. Šiemet susipykau su potviniu, tada, kad
šiemet viskas, galvoju, aš izoliuosios, nesgi labai pritrūko karantino to. Ir galvoju, izoliuosios, pasiruošiau valtį, pasiruošiau variklį, pasiruošiau maisto, pasiruošiau benzino generatorių. Visiškai visiems draugams pasakiau ir ten viskam, kas norėjo pas mane ten atvažiuoti, sakau, ne, atsiprašau, aš izoliuosios, nes šiemet bus tikrai didelis potvynis, nes kai matot, kiek sniego ir viską. Ir aš laukiu to potvynį ir jis buvo, bet jis buvo, nu, 30 centimetrų per žemai. Tai aš, žodžiu, pabraidžiau ten iki bambos. Ir nuvylė. Taip, taip, tai va mano toks santykis su juo, jis man kartais tiesiog iškrečia pokštų. Tai ką, linkim, kad, na, visos svajonės išsipildytų ir tas plaukimas įvyktų. Ir tada susitiksim įspūdžių išgirsti. Taip, ačiū labai. Gerai, gerai. Ir dabar negaliu nieko nedaryti, nes taip, viskas. Taip, viskas. Parodysim, viskas bus užfiksuota. Taip.